Labai diena visiems, kurie mus šiandien žiūrite. Nacionalinės bibliotekos YouTube kanale šiandien pristatome norvegų autoriaus, architekto, keliautojo Bjorno Bergė knygą Dingusios šalys. Ir šiandien su mumis yra žurnalistas, rašytojas ir keliautojas Liudas Dapkus. Labai diena. Sveiki. Ir jį kalbinsiu aš, Nacionalinės bibliotekos valstybingumo centro vadovas Matas Baltrukevičius. Tai aš turbūt norėčiau pradėti nuo to, kad mes su jumis pokalbį susitinkame tarp vasario 16 ir kovo 11 ir kiekvienas atsivertęs tą įžangą gana greitai gali susidurti su tokia apokaliptinė mintimi, kad šalies žlugimas bet kokiu atveju yra neišvengiamas ir turbūt daug kas ypač šiais laikais sakytų, kad tos šalys, ypač valstybės, jeigu mes imam tą jau labiau politinę kategoriją, tikrai nėra tokia būtinybė, juk dar Bitlai dainavo apie pasaulį be šalių ir daug kalbama kartais apie Jungtinių Europos valstijų projektą, bet va mes lietuviai ne taip seniai tą savo laisvę išsikovoja ir nelabai turbūt norim galvoti apie tą perspektyvą, kad šalis yra laikinas dalykas ir iš kitos pusės žiūrint tas toks modernus, ypač vakarų pasaulis taikingas, atrodo kaip tik yra tas valstybingumas stiprinant veiksnys. Tai kokia jūsų būtų nuomonė, ar čia per daug tas Bjornas apokaliptiškas, ar visgi tokia yra realybė? Ne, jisai yra žmogus išmintingas ir jisai pradeda nuo labai mažų, paprastų dalykų ir tai daro įspūdį būtent ėjimas paplūdimiu ir rinkimas artefaktų, kuriuos išmeta į krantą abejingos bangos, tai kažkokios skardinės su netidarytos, su mongoliškais rašmenimis šalies, kuri neturi prieimo prie jūros, kažkokie tai likučiai kitų civilizacinių veiksmų. Yra paprastas dalykas, nieko nėra amžino, mes žinome frazę entropija. Tai, kad apskritai viskas yra linkę suirti, tai žmogus, kaip susireikšminusi rūšis, įsivaizduoja, kad yra linijinis procesas, kad jau čia va tvarką padariau ir dabar taip ir bus. Tai aš šią knygą skaičiau tuo pat metu kartu su kitų puikių veikalų, jis vadinasi Sienos, tai pažvelgti į civilizaciją per plytas ir kraują. Ir ten irgi nuolat pasakoma apie tai, kad kuriasi imperijos griūna ir iš naujo dyla ir ten tiesiog išvardyma kiek tų sienų. Bet mes šiandien šnekamės ne apie sienas, o šnekamės apie dingusias šalis, kurios beje anglų kalba man skamba daug įdomiau, nowhere lands. Tai šalis, kurių nėra niekur arba niekada nebuvusios, na, kitaip tariant, toks vienas geras žodis. Dingusios, tai tokios dingusios, na, kaip kojinės dingsta, skalbimo mašinai paskui kažkur atsiranda. Tai man pakankamai pasirodė įdomi koncepcija to, kad pasakojama per pašto ženklus, tai yra viena iš trijų žinomesnių šiuo metu parašytų knygų aistringų pašto kolekcininkų, tai aš nesu vienas jų, aš rinkau ką kitą vaikystę, aš rinkau visokius ženkliukus, bet jie irgi turėjo turėti kažkokią geografiją, bet čia jisai parodo taip labai skaniai, papasakodamas ne tik tai kaip jis atspausdintas, kokie simboliai ant jo, bet kaip jis kvepia, netgi koks skonis. Ir tada jisai tarsi atsitraukė nuo tokio akademinio požiūrio į visą tai, ką mums gana neįdomiai pasakoja dalis tokių labai rimtų dėdžių ir tėtų apie istoriją ir geografiją. Ir nueina į tokį žmogiškai pažinimą ir tu netgi gali lyg ir pajusti tuos smėlynus arba tuos džiunglės arba bet kokias kitas vietas, kuriuose mes atsidurėm beskaitydami šitą knygą. Ir mes keliaujame pakankamai trumpų laikotarpių, nes jis yra apimantis tik tai tą tokį, sakyčiau, pabaiga to tokio karštligiško paskutinio pasaulio pasidalimo. Tai būtent 19 amžiaus dalis ir 20 amžiaus, kai buvo pereita prie tų tokių karštligiškų persidalimų po ilgų šimtmečių buvusios tvarkos, kai viskas buvo savarankiška, ta prasme, kad valdė imperijos pasaulį. Tai atsakant į klausimą apie tai, ar laikina Lietuvos valstybė, tai žinoma, kad yra atsakymas taip, bet nepulkime į neviltį iš karto dėl to, kad Lietuva gyvuos dar ilgai ir prisiminkime istoriją, kai ji buvo nesikį ištrinta ir jinai vėl atsikūrė ir mes gyvenam visgi, pripažinkime savo, nepaisant pandemijos ir grėsmių, kurių visada atsiras patį taikingiausią, patį, nežinau, labiausiai kupina materialinių gėrybių ir galimybių laikotarpį, kai mes esame pagaliau tos Europos, apie kurią kadaise Gediminas svajojo, tikrieji nariai, sprendėjai ir matomi dalyviai.
Man dar pasirodė visai įdomus tas autoriaus gana kuklus požiūris, kad daugeliu atveju, na, tu negali vien iš tų pašto ženklų ir iš kažkokių kitų šaltinių susidaryti tokio jau tikro vaizdo, kaip ten iš tikrųjų buvo. Ir aš irgi pagalvojau apie tai, na, dabar, tarkim, pašto ženklų leidimas greičiausiai yra labiau reglamentuota praktika negu, tarkim, 19-ame amžiuje, bet jeigu žemaičiai kažkada papokštautų, išleistų pašto ženklą, kažkas rastų jį ten po 500 metų ir pradėtų kurti kažkokį žemaičių kaip galingos valstybės naratyvą, tai koks būtent jūs, jau skaitant, buvo tas santykis tarp tokios realybės, fikcijos, tarp to, ką tikrai mes galim patikrinti ir žinom, ir kas daugiau yra taip numanoma? Ta, jis yra šiaurietis, norvegas, nepaminėjome, tai ir jaučiasi visame tame ego sumenkinime, jeigu lygintume su mano knyga Žuvis, kuris įpainio duris, kur eina viskas per pasakotojo prizmę, čia visgi yra atsitraukiama, savo palikus tik tai įžanga, pasakojant, kaip jis klejojo ir įsivaizdavo tos tolimus kraštus arba tuos nuotykius, kurios galėjo patirti žmonės gyvenę iki mūsų, kai dar daug kas buvo netrasta. Bet paimdamas tą tokį apsidraudėliškumą, jisai šybei tą praranda ir aš apie tai galėsiu šiek tiek vėliau pakalbėti. Įmamos trys tos tokios linijos, tai viena ta pašto ženklų, antra yra oficialiausios istorijos, dėl kurios jisai su išlygomis, kaip sakant, įspėja, kad istorija rašo nugalėtų ir dažnai iškraipo net dirbdami pagal ideologinius nurodymus tie institutai. Na ir trečias yra galbūt ir įdomiausias, tai tie rašytiniai šaltiniai liudininkų, kurie matė, ir aš sakyčiau, tai turbūt yra pagal vertę galbūt net ir didžiausia dalis, nes man kaip literatūros žmogui visgi labiau norėtųsi sklandaus pasakojimo ir jie yra netolygus. Ir aš šitos knygos niekam nerekomenduoju skaityti nuo pradžios iki galo, o ją turėti kaip tokį papildomą labai netikėtą šaltinį informacijos ten, kur jūs keliaujate. Tai tarkime, mes pasiėmėme knygą, kuri turi priekyje balto leidikla gerai, kaip sakant, įvaldžius tą formatą, kad yra paleidžiamas priekyje tas žemėlapis, kuris tarsi yra antras turinys ir tu, tarkim, važiuoji į Indoneziją. Tai, arba Malaiziją šiuo atveju. To pasižiūri į tą vietą ir mes matome, kad prie Malaizijos yra Labuanas, reiškia, nieko nesakantis žodis daugelis žmonių, aš esu ten buvęs ir atsiverti Labuaną ir pasiskaitai istoriją, kad ponai Britai, mes aišku labai pykstame ant rusų, kurie yra tokie imperialistai, grobikai ir šiaip manipuliatoriai, tautų naikintojai. Britai, aš manau, nuveikę šioje srityje yra daug, daug daugiau ir čia, pavyzdžiui, dalis žmonių bus priblokšti fakto, kad Batumis, miestas Gruzijos sudėtyje kurortas, buvo okupuotas Britų, spėjo išleisti netgi pašto ženklą, bet tą ženklą vietiniai labai nepalankiai priėmė, tą Britų invaziją pavadino, su antspaudu uždėjo British Occupation ir viskas dėl naftos buvo. Tai grįžtant prie Labuano, tai faktiškai buvo tiesiog atimta iš Brunėjaus sultonato tam, kad galėtų kontroliuoti jūrą, kuri buvo svarbi dėl piratų veiklos. Tai nieko naujo pasaulyje kito laiko dalyjosi teritorijas rimtesni dar žmonės, be jokių skrupulų neliko pėdsakų tų nelaimingų žmonių istorijų apie tai, kaip juos šimtais ar milijonais naikino. Mes galim tik padaryti prielaidas, kiek mirė žmonių statydami didžiąją kinų sieną arba sieną Sirijoje, arba kitus grandiozinius projektus, kurie buvo gaminami, kad patenkintų tuštybę. Tai šita knyga yra iš esmės koncentratas, kasgi darėsi pasaulį, kai griuvo imperijos ir kaip pradėjo dalintis žmonės ir ieškoti šansų, kaip įgyvendinti savo svajas, dažniausiai romantiškas, tai mums labai artima ir ko gero galbūt žmogus, nežinantis nuo ko pradėti, patarčiau pasiskaityti apie Kareliją, tokia novelė romantiškai liūdna iš esmės, kaip kai jauni žmonės matė Europos ir bendravę su menininkais, ėmėsi į visokių patirčių ir įspūdžių parsivežė į tą berželių ir eglių šalį, bandė ją prijungti prie Suomijos, dėja Suomija nusigrėžė nuo Karelijos ir Karelija spėjus išleisti pašto ženklus, kurie galiojo porą savaičių, visgi dingo nebūtyje ir šiuo metu yra tiesiog viena iš 21 autonominės Rusijos Respublikos dalių. Bet ta istorija mums primena ir mes matome, kiek
kraujo pralieta ten, kur mes nuvykstam kaip turistai ir fotografuojame tos gražius peizažus, net neįtardami, kad net ir tose miškuose Karelijoje buvo sprogdinami tankai rusų, buvo kasami apkasai ir buvo kovojama dėl savo valstybės. Žmonės tikėjo to, ką darė. O kiek apskritai jūsų kelionėse tenka susidurti su tokiais dingusių valstybių pėsakais ir tarkim ypač kalbant apie miestus, kurie kažkada buvo valstybės, ar tai jaučiasi kažkiek iki tol ne tik toj vizualikoje, na mes turbūt tikėtumės, ypač jeigu tai yra išlikęs viduramžiškas miestas sienos kažkokio fragmento, bet ta dvasia, ar ten yra kitokia, kai jie yra turėję tą tokį jausmą, grinai, kad viskas priklauso nuo jų ir jie yra ne tik miestas, bet ir šalis. Bet ta, kad mes dažniausiai nuvykstame kaip turistai ir būname ten trumpai ir mums parodo oficialią versiją ir mes neturėdami va tokių leidinių neklausėm teisingų klausimų. Turbūt daug kas iš Lietuvos yra buvę Sicilijoje arba pietų Italijoje. Šioje knygoje parodoma yra ta grobikiška Respublika apsirijėlių monarchų, abiejų Sicilijų Respublika, kurios sostinė buvo Neapolis, kurie apėmė Siciliją. Ir požymiai yra visgi ne tik tai architektūroje, kai mes pamatome, ten yra dar dažniausiai, sakyčiau taip, išlikusių arba nebeišlikusių tautų paveldas, kurie, pavyzdžiui, Australijoje, mane kiekvienas iki ten žaidžia tas skirtumas tarp Zelandijos ir Australijos, kur maoriai, kokie būdami truputį karingesni ir patys kolonizavę kadaise tas salas gerokai vėliau negu aborigenai, jie gavo vietas parlamente, yra kvota, yra jų partija, yra teisė į žemę, yra nuosavybė ir apie 14% daugiau šiek tiek sudaro etinių gyventojų būtent maoriai. Tai jeigu mes pasižiūrėsime į kaimyninę šalį Australiją, tai aborigenai yra visiškai kita ir labai liūdna istorija, kai žmonės 50 tūkstančių metų gyvenė savo teritorijoje, turėjo sapnalaikį, būdą perteikti pasakojimus įvilkusios į metus, visiškai unikalus reikalas, būtų gyvenę dar 50 tūkstančių metų gero ir dabar taip ten viskas būtų, tiesiog juos labai greitai asimiliavo, sunaikino žemės atėmė ir jie sudaro apie 5% ir jie neturi jokio žodžio, dabar atsiprašyta jau jų, ten kažką bando integruoti, bet tai yra jau išnykusi faktiškai rasė. Ir va šioje knygoje yra pasakojama apie išnykusią valstybę, egzotiškų pavadinimų Vandymeno žemė, kurią išgirdę mes iš karto prisimename Guliverį arba Žiulį Verną, bet tai yra liūdna vieta, tai yra Australijos Sibiras, vėlgi Didžioji Britanija, vėlgi kaliniai, genocidas, išnaikinta visa populiacija ten gyvenusių aborigenų, išnaikintos visos likusios kengūros ir tik tai vat autoriaus, kai pradedi gilintis ir suvedinėjai čia tiek galus su kitom literatūra, tai labai yra šaunu, kad Bjordas pateikia receptus kai kuriuose savo pasakojimuose nuorodas į kitas knygas, bet pavyzdžiui, ties Vandymeno žemė, kurią mes šiais laikais vadiname Tasmanija, labai graži vieta, labai tokia tikrai pasaulio kraštas, jis nenurodo vienos labai svarbios knygos, galbūt jis jos neskaitė, bet jums visiems patarčiau svajojantiems apie tos tolimus kraštus, į kurios vis tiek, kad nors galų galėsime važiuoti, tai yra Guldo knyga, Guldo žuvų knyga, jinai išleista prieš kokius 5 daugiau metų, tai yra literatūriškai atpasakomi tikrieji kalinio gyvenimo aspektai, va toj saloj, kas darėsi tas manių, tai mane kažkada jinai tikrai pribloškė ir aš būtinai norėjau pamatyti tas vietas. Na ir daugybė kitų dalykų, kurio nepamini gerbiamas rašytojas savo knygoje, tai pavyzdžiui, Rose Island arba Rožių sala, labai įdomus reiškinys. Šiuo metu galima tą filmą pasižiūrėti Netflix'e, nes sukurta pagal istoriją tikrą 1968 metais iš karto už teritorinių vandenų prie Riminio miesto Italijoje. Ant platformos žmonės įkūrė nepriklausomą valstybę, respubliką, kuri gyvavo beveik metus, išleido pašto ženklus, bandė spausdinti pinigus, baigėsi tuo, kad juos Italijos kariuomenė nukėlė galų gale nuo platformos, o pačią platformą susprogdino iš karinių laivų. Tai klausimas, kodėl ji neatsirado čia, gal tiesiog netiko pagal naratyvą pasakojant tų tokių plėšikiškų laikų, kai viskas buvo plėšima. Arba pats, pavyzdžiui, Litbelas mums istoriškai žinoma valstybė,
gyvavusi 1919 metais nuo vasario iki rugpjūčio. Vadovas buvo didžiai negerbiamas Kapsukas. Baltarusijos ir Lietuvos bolševikų sukurta toks darinys, kuris mums nieko gero neprimena, bet visgi tai buvo istorija. Nežinau, kaip su pašto ženklais, gal Maskva jiems atspausino, gal ir ne. Nežinau, ar jis žinojo, bet kaip ir preambulėje sakoma, buvo apie 1000 visokiausių valstybių, visos negali būti turbūt sutalpintos į šitą knygą, kuri visgi yra pakankamai draugiško vartotojų formato, o istorijos užima 4-5 puslapius ir yra labai labai įvairios iš tiesų. Tai mes tikrai matom tą didelę įvairovę ir dažnai daug istorijų yra ir su to kolonijiniu palikimu susijusiu, kai žemėlapiai dažnai geometriniu principu dėl kolonistų patogumo buvo braižoma. Tada taip labai natūraliai, matai tas labai skirtingas baigtis ir kyla tas klausimas, ko reikia, kad šalis egzistuotų ne tik žemėlapyje, bet ir žmonių sąmonėje, kad jie tą priimtų. Ar įmanoma net ir tokiu dirbtiniu principu sukurtą valstybę padaryti tokiu veikiančiu kūnu? Įmanoma, bet tai seka po to daug kraujo ir daug santykių aiškinimas. Vienas iš nepaminėtų čia gerų istorijų, bet visko žinoti neįmanoma. Jisai paminė, aprašo vienam skyriui Helgoland. Aš tos salos nebuvau girdėjęs. Tai yra tokia sala prie Vokietijos pakrantės, kur labai skurdi ir maža salelė, kur glaudėsi didžiausio populiavimo laiku apie 2000 žmonių. Baigėsi tuo, kad Britai, vėlgi tie Britai šiandien daug minimi, bet jie baigiantis karui taip subombardavo, kad ten visiškai nieko neliko, bet įdomu tai, kad ta vokiečiams priklausanti sala šaltoje jūroje kažkada buvo išmainyta su nelabai protinga vokiečių valdžia į Zanzibarą. Tai yra minima šitoj knygoje, tai visiškai netolygus mainai, vokiečiai, bet čia ne viskas, visas grožis yra tai, kas po to atsitiko. Iškegavo velniškai turtingai prieskonių gerą salą, Zanzibarą, vietoj šitos dykynės, aišku, džiaugiasi Zanzibaru kurį laiką, kol Britai pasiūlė Zanzibarą keisti į Kaprivio koridorių. Aš nežinau, kiek jūsų esu mačiusiu tą reikalą. Yra labai įdomus darinys, jeigu pažiūrėsite į Namibijos žemėlapį, ten yra Zimbabvė ir yra per vidurį Botsvana. Tai Kaprivio tokia keistas, toksai pirštas, kurį kas lygino netgi su to tokiu, žinot, kai jungiasi Michelangelo ant Siksto koplyčios lubų, dievas ir žmogus, reiškia, pirštus bando sujungti. Tai ten yra grinai tas atsitiko, nes kaip buvo nubraižytas pačiu nenormaliausiu būdu ta visa ta geometrinė figūra, nes ten viskas yra stačia kampa, kaip valstijos, tas square states, kaip vadinamas. Taip. Ta Kaprivio juosta buvo ilgų diplomatinių kančių ir derybų. Kaprivis tai buvo užsienio reikalų ministro pavardė. Vokiečiai turėjo idėją, kad Namibija, kurie jie buvo okupavę ir tai buvo jų teritorija, nes ten iki šiol yra miestai vokiškais pavadinimais, gali susijungti su, reiškia, Zambezės upe ir jie galės iš vandenyno maždaug ten plaukioti ir valdyti su savo tais šarvuočiais visą Afrikos, reiškia, rytinę pakrantę iš vakarų plaukdami. Jie nenumatė vienos problemos, kad per patį vidurį šito viso laivybos jų įsivaizduojimo kanalo yra viena nedidelė kliūtis, tai yra Viktorijos krioklys, reiškia. Ir jie tikrai niekada niekur nepraplauks, bet kadangi jie namų darbų nepadarė, jie sutiko perbraižę žemėlapį ir pasakė Britam, žinot ką, imkit jūs tą Zanzibarą, duokit mums Kaprivį. Tai jūs antrą kartą apgavo žiauriai su toms dalybom, jie gavo tą juostą, suprato, kad niekur neplaukios, bet jeigu ne šitos dalybos, kaip aš sakau, keliaudamas po tos šalis žmonėms, kuriems pasakoju tas istorijas, nebūtų tokių dainų kaip Show Must Go On ir Radio Gaga, nes Zanzibaras būtų netiduotas Britams, Britai nebūtų perkelę daugybės šeimų iš Indijos ir nebūtų atkeliavusi viena tokia šeima, kurioje gimė berniukas, kuris vėliau pasivadino Merkuriu. Tai arba Fredis blogiausiu atveju vokiškai dainuotų ir turbūt neišgarsėtų. Galbūt jo, nes vokiškai labai neišeina dainuoti, bet kažin ar jie būtų kėlęs į Vokietijos koloniją, bet čia yra, kaip sakant, nėra to blogo, kas neišeitų į eterį arba į gerą. Tai aš manau, kad labai labai yra įdomių istorijų ir šitoje knygoje, pavyzdžiui, ne viena mums stogą vožinti istorija yra apie tą nutuvą. Nežinau, man tai ar atkreipė dėmesį į tą tuvos istoriją, kad žmonės
Rusijos gelmėje, tarp Mongolijos ir Rusijos įsiterpusioje teritorijoje, kuri maža teritorija, dydžio tik tai Didžiosios Britanijos, aišku, čia Rusijos masteliais tai čia niekis, bet įkūrė valstybė, kurioje buvo oficiali religija budizmas, vyriausias, reiškia, jos vadas, vadovas buvo vienuolis ir dar spėjo prispausdinti ant spaudų ir netgi spėjo turistai iš vakarų atvažiuoti apsilankyti, aišku, paskui viską nušlavė, bet aš taip įtariu, kad apie Tuvą mes ateity dar išgirsim, nes šiuo metu vienas įtakingiausių žmonių Rusijoje, jų gynybos ministras Šoigų pavardė, yra tikras Tuvo sūnus ir įvardyjamas kaip vienu galimų kandidatų perimti iš Putino šitos valstybės postą. Taip kad Tuva, kurią mes iki šiol girdėjome kažkur, kažką, dydis, va, Didžioji Britanija ir plus dar Urano kasyklos. Taip kad labai labai įdomi istorija apie Tuvą irgi yra šitoje knygoje. Tai norėtųsi su jumis pasikalbėti ir apskritai apie kelionių ateitį. Dabar nėra pats palankiausias laikas pasaulyje ir visokie pribojimai, bet autorius įžangoje jis ir kalba apie tai, kad geriau prieš miegą pasvajokit, nes neverta anglies pėdsako, neverta tiek trankytis po visą pasaulį, kad visą tai pamatytum. Tai kokia visgi yra kelionių ateitis ne tik tame pandemijos kontekste, bet ir tame kontekste, kad vis daugiau žmonių, ypač šiaurės šalyse, pradeda ir apie tą ekologinį kelionių aspektą mąstyti. Aš jam visiškai pritariu ir manau, kad mes liudijome 19 metais visų laikų aukščiausią keliautojų skaičių. Čia mes, europiečiai, nors apie tai daugiausiai kalbam ir didžiausią gėdą jaučiame dėl to, nes ko gero esam pažengę tos savimonės kelių toliausiai visgi pajudėjusi Kinija, o iš paskos Indija, turiu menį, jos kylančią vidutinę klasę padarė didžiulį įtaką šitam verslui ir pelnams, kurie galbūt kai kam atrodė savaime suprantami ir amžini, bet ištekliai tikrai nemžini. Ir virusas, sakyčiau, bent 5 metam pristabdė viską. Ir tie, kurie sako, tikrai keliausiu, bet aš manau, kad kalba tik taip patys aktyviausiai. Jau galima keliauti ir yra galimybės, bet ką tu ten rasi nuvykęs. Ir infrastruktūros kai kur esu aižiusios. Tailandas, kuris gyvena iš turizmo, nemaža dalimi tebėra užsidaręs ir kol kas auto neleidžia. Kelios šalis nusispjovė, nes jos būtų tiesiog bankrutavusios, visų pirma, Maldyvai, kurios spėjo visi, kas tik tai turi, bet kažkiek santaupų jau nuvažiavo, ne tik iš Lietuvos, Rusijos, bet ir kitų šalių. Tai man atrodo, kad kai ko teks atsisakyti kurį laiką ir tas laikas neapibrėžtas, tai tiek klubo naktinių, kur tūkstančiai prakaituotų žmonių šoka ir geria iš kaklelių visokius skysčius, tiek skraidimo ir maišymosi, nes ką parodė šitą krizę, mes galime išlaikyti savo žemės ūkį efektyvų, mes galime išlaikyti transportų krovinių tokį pat efektyvų, krito tik 3%, kai keliavimas keleivių apie 80 su viršum krito. Ir mes galim gyventi taip. Ir mes išmokame per nuotolį bendrauti vieni su kitais, mes išnaudojame savo technologijos aukščiausių lygių. Kai kas, ko gero, nutars, kad reikia ir likti šito režimu, nes tai yra saugu, nes kaina gali būti labai didelė. Taip kad tas, tokia pavadinčiau, turizmo pornografija, kurią buvo pavirtę kai kurie miestai, mes matėme, kas darosi su mūsų mylima Sicilija, į kurią įvažinėdavo 9 aukštų namams prilikstantis lainerį, kuriuose sėdi žmonės, kuriems nelabai rūpi ta Sicilija, tiesiog nori kūniško malonumo. Tai gali pasikeisti į labai keistas turizmo ir poilsio reiks, žmonės kažkaip turi atgauti jėgas, bet tai gali pavirsti į labai keistus darinius, kažkokius miestus dykumose, pramogų centrus, kuriuose transliuojama vaizdas į smegenis savanų, Arktikos arba kokių nors dykumų, tuo pačiu metu nevykstant ten, nes mūsų smegenis, žinokit, yra labai lengvai apgaunamas ir technologijos netrukus galės pateikti sprendimus ir ko gero masėms niekada ir nebus lemta šitaip judėti, nes jos ir nespėjo pajudėti. Jeigu mes kalbam apie milijardus, kurie nuolat maišytųsi po pasaulį, skrisdami įvairiausio pavojingumo mikrobus ir virusus, tai taip nebebus. Ko gero, kelionės ateity išliks, kaip ir kadaise buvo, visiško elito arba būtinybės reikalas, o visiems kitiems tikrai nėra ko užlipti ant koralo arba pamatyti tą vieną iš paskutinių liūtų laisvėje, nes žmogus, manau, yra didžiausias virusas, kaip sakė agentas Smithas, nors jį patonėjo sunaikino, bet mes esam tikrai didelė grėsmė žemėje.
Tai knygos puslapiuose tikrai pasirodo nemažai žinomų žmonių ir dažnai labai netikėtuose kontekstuose, netikėtos ir visokios sąsajos. Aš tarkim nežinau, kad Kvislingas ir Nansenas buvo bendražygiai ir buvo čia gal vienas iš tokių labiausiai nustebinusių dalykų, net norėjosi pasitikrinti, ar tikrai ir kokio laipsnio tie jų ryšiai buvo. O kas jūs nustebino ir galbūt buvo kažkokių dalykų, kur gerai, kaip tik tas istorijas žinote, ar net norėjosi, kad būtų plačiau, detaliau? Na, apie Batumį būčiau skaitęs dar ilgiau, būtent ten ir minimas Kvislingas, kuris tapo bendriniu žodžiu apie kolaborantus kalbant. Mane iš viso, jeigu taip, numeris vienas visos šitos knygos istorija, kuri labai nustebino ir dabar pasakysiu visiškai prieštaraujantį savo ankstesniems žodžiams teiginį norą keliauti ir ten pamatyti tą vietą, aišku, kada nors, nes aš paskaitęs tą skyrių puoliau skaityti, kaip ten nuskrist būtų galima, aišku, dabar negalima ir kaip ten keliauti yra pasakojamas apie Palau. Toks beveik lietuviškas žodis, pridėk raidę ir palauk. Tai būtent palauk savo Palau, tai yra valstybė Mikronezijoje, į kurią nuvykti įmanoma tik tai iš Pietų Korejos arba iš Filipinų. Bet visas grožis yra nuotykyje, tam ilgesį ir nuotykis pateikimas per žmogaus istoriją, kai vienas toks nutrūktgalvis arba, kaip Britai sako, maverikas atsirado salose, kurios keitėsi akmenimis, vietoj pinigų buvo tokie ratai ir kuo didesnė vertė, tuo jisai sunkesnis tas daiktas. Tai kai jisai monopolizavo jų gamybą ir tapo šventuoju, užvaldžiusiu ir pasistačiusi didžiausią namą, bet jisai netapo tokiu despotu, jisai nepiknaudžiavo. Tai tikėtis va tokių va istorijų iš salelių, kurios tiesiog atrodytų tik kokoso palmės ir banginiai ir rykliai aplink. Ir staiga tu pamatai europiečio pėdsaką ir man taip sukoreliuoja su Samoa, kurioje lankiausi prieš keletą metų. Ir viena iš priežasčių, kodėl aš ten nuvažiavau į tą tolimą Polinezijos salą, buvo rašytojas, kurį mes puikiai žinome iš knygų Piratų sala arba daktaras Džekilis ir ponas Gaidas, tai Stevensonas. Stevensonas, Škotijos sūnus, kuris buvo toks nesveikas kūnu, bet toks turtingas dvasia, kad jį vadino ten didžiuoju pasakotoju. Ir jis bėgo nuo nesveiko salų klimato Britų. Pradžioje Australijoje pagyveno, paskui įsikūrė Samoa ir ten parašė vieną kitą kūrinį, bet jau esminiai buvo parašyti prieš tai ir jis ten ir mirė. Iš tiesų yra palaidotas kaip karališkos šeimos narys ant aukščiausios kalvos ir visi iki šiol myli ir viena iš lankamiausių vietų, tai būtent Stevensono kapas Samoa saloje. Tai vat tų tokių nuotykių ieškotojų pėdsakais einant gali truputį pajusti tą tokį jausmą, kokį atrasdavo jie kažką savo pasaulyje žengdami ir kaip Indiana Jones pakeldami paskutinį lapą ir pamatydami tą aukso miestą arba kokį nors, nežinau, inkų apleistą civilizacinį lobį. Tai mums to dėja nelemta, bet mes galbūt tuo ir esam turtingesni, kad ieškome nebe tokių primityviuojų būdų, rizikuodami sveikatą, pražudydami tuzinus bendrakeleivių, bet fantazuodami, keliaudami mintimis ir tą būtent autorius ir sako, ir aš tą patį sakau, šiuo metu yra labai geras laikas skaityti knygas, ar šią, ar sienos, ar apie mano žuvis, kurias 70 novelių, neišnykusių dėja valstybių, tai nedėja galbūt, ačiū Dievui. Bet visą tai laikina, reikia suprasti, kad sienos kinta, viskas keičiasi, režimai kyla ir griūna. Ir tai, kad mes dabar 30 metų gyvename santykiniai, tai ko nereiškia, kad dar 30 jūs tęsis. Ir mano mintis yra, kad džiaugiamės šią dieną, kad net ir karantinė arba pandemijos metu gyvenimas tęsiasi. Ir šitą knygą paskaičius pamatai, kiek visko atsitinka kartais valstybėse, kai nušluojama, ką tik pradėjusi kurtis bendruomenė arba išžudomis žmonės, o po to vėl atsikūrė. Mes labai esam tokia, nežinau, išlikimą linkusi rūšis, geriau pristaikiusi už visus kitus čia gyvenusius iki šiol. Tai planavau užduoti dar vieną apibendrinantį klausimą, bet aš kadangi būčiau klausęs, ko reiktų pasimokyti dabarties šalims, man atrodo, jūs praktiškai tai atsakėte, tai gal tada ties tuo ir pabaikime šį pokalbį ir labai jums dėkoju.
Ačiū, kad pakvietėte ir smagaus skaitymo visie, kurie užsikabino, tikiuosi sudomino jūs šią knygą. Ačiū.